Prasidėjus naujiems metams, kaip ir kasmet, Šiaulių rajono savivaldybės administracijos, civilinės metrikacijos ir archyvos skyrius sausio mėnesį susumuoja rajono demografinius duomenis. Kokie jie? Apžvelgti pakvietėme skyriaus vedėją Dianą Greičią. Nežiūrint į pandeminę situaciją Lietuvoje, mūsų skyriuje darbas nesustojo. Per 2021 metus skyriuje buvo įregistruoti 353 gimimo akto įrašai. Palyginus su 2020 metais, gimstamumas Šiaulių rajone padidėjo beveik 9%. Kaip ir pernai, gimė šiek tiek daugiau mergaičių nei berniukų. Tai yra, gimė 179 mergaitės ir 174 berniukai. Populiariausi mergaičių vardai 2021 metais, kaip ir panašiai 2020 metais, buvo Lėja, Luknė, Viltė, Patricija. Berniukams dažniausiai dėjo tėvai vardus Matas, Lukas, Herkus, Titas. Kaip ir bebūtų gaila, karantinas ir pandemija šiek tiek įtakojo apsisprendimą tuoktis. Per 2021 metus santokų įregistruotų skaičių sumažėjo apie 5%. Buvo užregistruota 212 santokų. Užsienio valstybėse susitokė 13 lietuvaičių. 86 santokos buvo sudarytos Šiaulių vyskupijos bažnyčioje. Pati mėgstamiausia Šiaulių rajono ir ne tik turbūt Šiaulių rajono Lietuvos gyventojų vieta įregistruoti santoką bažnyčioje, tai yra Gruždžių švenčiausios trejybės bažnyčia. Ten įregistruota net 49 santokos. Gerbiamo vedėjo, su užsienio piliečiais turbūt irgi teko registruoti santokų. Kokie čia skaičiai? Taip, 8 lietuvaičiai susitokė su užsienio šalių piliečiais. Santokos sudarytos su Filipinų, Ispanijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Latvijos, Norvegijos, Pakistano, Rusijos ir Ukrainos piliečiais. Neskyriaus patalpose, o jaunųjų pasirinktoje vietoje susitokė 11 porų. Populiariausios vietos, kurias dažniausiai renkasi jaunavedžiai, yra Kurtuvėnų dvaro sodyba bei kaimo turizmo sodybos Buliai ir Milkintynė. Civilinės metrikacijos ir archyvos skyriaus specialistės džiaugiasi, jog praeitais metais savivaldybės dėka pavyko atnaujinti iškilmių salės interjerą bei dekoracijas, sukurti jaukią aplinką iškilmingoms ceremonijoms. Pirmieji metai Šiaulių rajono savivaldybėje buvo išskirtinai daugeliu prasmių neįprasti ir kupini išbandymų. Tai ypač darbingi metai, kai pavyko nuveikti daug darbų dėl rajono gyventojų, seniūnijų, įstaigų, bendruomenių, gyvenviečių. Itin svarbių objektų statybos, renovacijos ir rekonstrukcijos darbų rajone 2021 metais vyko išskirtinai daug. Baigtas realizuoti vienas iš išskirtinių Šiaulių rajonui projektų. Duris visuomenėje atvėrė Kuršėnų dvaras. Atverti išskirtinio, vienintelio tokio Lietuvoje, Kuršėnų dvaro, žmonės rinkosi į 100-metį dvaro parką. Kareta lydima žirgais atvyko šventės šeimininkai. Dvaro šeimininkus ir gausiai susirinkusius kuršėniškius bei miesto svečius smuikų garsais pasitiko Lietuvos nacionalinio simfoninio orkestro styginių kvartetas. Su Kuršėnų dvaro atvėrimo švente visus susirinkusius pasveikino Šiaulių rajono meras Antanas Bezaras ir administracijos direktorius Gipordas Karklelis. Taip pat sveikinimo žodžius tarė Seimo narė Rima Baškienė bei kultūros viceministras Rimantas Mikaitis. Šito momento laukėme ne vienus metus, buvo įdėta daug pastangų. Dabar tikimės, kad žmonėms bus patogu ateiti per ilgiausią Lietuvos tiltą, kurio ilgis 262 metrai, į dvarą ir bus gyvastis. Tikimės ateityje dar sutvarkyti ir parką. Na, labai smagu, kad Kuršėnuose atsiranda dar vienas įdomus sutvarkytas objektas.
Ir jau nuo pirmų dienų matosi, kad šitas objektas bus gyvas, žmonės jį lanko. Kužių miestelėje baigtas renovuoti buvusio vaikų darželio Vyturėlis pastatas. Tuo labiausiai džiaugiasi ne tik mažieji kužiškiai, jų tėveliai, bet ir Kužių mokyklos bendruomenė. Pasinaudojus aplinkos ministerijos savivaldybių viešųjų pastatų fondo finansinė priemonė, Šiaulių rajono savivaldybė gavo 250 tūkstančių eurų kreditą rangos darbų apmokėjimui. Kad Kužių mokykla rūpi Šiaulių rajono savivaldybės vadovams, galėjome įsitikinti išvydę į renovuoto padalinio patalpas atvykusius Šiaulių rajono savivaldybės merą Antaną Bezarą, administracijos direktorių Gipoldą Karklelį, švietimo ir sporto skyriaus atstovus. Jie apžiūrėjo šiuolaikiškai renovuotas patalpas, žaidimo kambarius, miegamuosius, valgomąjį, domėjosi, ar netrūksta baldų, ugdymo priemonių, kiek vaikučių čia ugdosi, ar sudarytos geros darbo sąlygos personalui. Šiuo metu baigiamas renovuoti praplėstas Ginkūnų buvusio darželio pastatas, kurį, kaip ir Kužiuose, į savo bendruomenę priėmė Ginkūnų Sofijos ir Vladimiro Zubovų mokykla. 2021 metais Šiaulių rajono savivaldybė vykdė dar vieną išskirtinį projektą – pastato Vytauto gatvėje 1 Kuršėnuose rekonstravimas ir paskirties keitimas į kultūros pritaikant Šiaulių rajono viešosios bibliotekos reikmėms. Pastatą Šiaulių rajono savivaldybei padovanojo mecenatas verslininkas Ramūnas Karbauskis. Bibliotekos rekonstrukcijos projektu atliktais darbais nuolat domėjusių rajono vadovai, kultūros skyriaus, bibliotekos administracija. Baigiama įrengti moderni ir šiuolaikiška viso rajono skaitytojų interesus atliepianti viešoji biblioteka pavasarį atveria duris. Pavenčiuose, Ventos upės prieigose, netoli Pavenčių mokyklos daugiafunkcijo centro ir Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro pavasarį prasidėjo Pavenčių aktyvaus laisvalaikio zonos statybos. Įgyvendinant šitą projektą bus įrengta Pavenčių laisvalaikio zona, kurioje bus multifunkcinė sporto aikštelė, kurioje bus galima žaisti krepšinį, futbolą, rankinį. Taip pat bus įrengtas dviračių trasos, rampos riedlentininkams, riedutininkams. Norintiems pailsėti, bus galima atsipūsti želdynų parke. Įvairių veiklų bus ir jaunimui labai patogu, atvažiavusi erdvė, turės kur praleisti laisvalaikį. Bus veiklų ir vyresniem, kadangi per tiltą dabar, tiltas Kuršėnuose, matote, koks populiarus tarp kuršėniškių ir svečių, tai tikimės, kad ta vieta Kuršėnuose bus labai populiari, patraukli. Ši teritorija yra pasirinkta todėl, kad projektas yra integruotas teritorijų vystymo programos dalis. Tai reiškia, kad jis turi būti susiejamas su kitais Kuršėnų centre daromais projektais. Projekto įgyvendinimo metu taip pat yra rekonstruojama ir Ventos gatvės atkarpa, einanti pro kultūros centrą iki pat būsimo laisvalaikio sporto ir sveikatingumo parko. Čia įrengėte automobilių stovėjimo aikšteles, pešiųjų takus, dviračių stovus, apšvietimą, mažą architektūrą. Šiuo metu Pavenčių laisvalaikio ir poilsio zona beveik baigta. Sušilus orams, sporto aikštynas sulauks gausių kuršėniškių ir miesto svečių. Šiaulių rajono Kuršėnų sporto mokykla pakvietė į mokslo metų pradžios ir Daugėlių stadiono atidarimo šventę. Šventinė eisena nuo sporto mokyklos į Daugėlių stadioną vedė Arūno Banio vadovaujama grupė Ritmas kitaip. Gausius žiūrovus sveikino Seimo narė Rima Baškienė, Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras, jo pavaduotojas Česlovas Greičius, Daugėlių gimnazijos, neįgaliųjų sporto klubo atgaiva atstovai, kiti sveikintojai. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras pažymėjo, jog šio objekto labai reikėjo. Objekto labai reikėjo, daugelio sportininkų buvo svajonė, Kuršėnuose turime sportuojančių komandų, žymių sportininkų. Sporto mokykla keičiasi, dabar remontu baigiamos patalpos remontuoti, o stadionas tai tikimės, kad dar mūsų meistriškumą sportininkų pakels.
Šiaulių rajono savivaldybės administracija dėjo didelės pastangas, kad šis stadionas atitiktų šio laikinius reikalavimus. Na, tikrai džiaugiamės, kad pavyko įgyvendinti tokį puikų projektą. Kai pradėjome galvoti apie šito stadiono sutvarkymą, tai manėme, kad mūsų darbai užsitęs mažiausiai 3 metus. Planavom, kad pirmus metus, kad pasisektų galbūt vamzdynus padaryti, tai kas yra po žeme. Bet po to džiaugiamės, kad bendrų pastangų dėka pavyko gauti ir papildomo finansavimo. Dėkojame ir Seimo nariams, ir vyriausybė, kuri tikrai pasinaudojame ir mes sugebėjome pateikti laiku paraiškas, finansavimas buvo skirtas, projektą įgyvendinom ir dabar labai džiaugiamės, kad pavyko padaryti žymiai greičiau negu planavom. Tai čia vienas iš tų pavyzdžių, kai darbus pavyksta ne tai, kad pavėluoti, bet padaryti netgi anksčiau. Kuršėnų sporto mokyklos bendruomenė gali džiaugtis kompleksiškai renovuota imtynių salė. Kaip informavo savivaldybės administracijos turto valdymo skyriaus vyriausiasis specialistas Sigitas Getneris, darbų buvo atlikta daug. Pilnai pakeistos grindys, jos apšiltintos, išbetonuotos ir išklijuota specialia danga. Taip pat sukonstruotos pakabinamos lubos, suremontuotos sienos, pilnai pakeista šildymo sistema, įrengtas rekuperacinis vėdinimas, suremontuotos pagalbinės patalpos, įrengtas dušas. Visas imtynių salės remontas kainavo per 88 tūkstančius eurų. Šitoj salėj lankomumas yra labai didelis. Šita salė yra užimta kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą. Nes čia vyksta dar ir Šiaulių rajono savivaldybės sveikatingumo centro renginiai, kuriuos veda mūsų mokytojas. Čia sportuoja 4 grupės mokinukų, nuo pirmokų iki jau bebaigiančių sporto mokyklą. Šiaulių rajono savivaldybės mero pavaduotojas Česlovas Greičius apsilankė sporto mokykloje, akcentavo, jog Šiaulių rajono savivaldybės dėmesys sporto mokyklai rodomas ne vienerius metus. Sporto mokykloje tikrai jūs teisus jau keletą metų, jau trejata yra skiriamas dėmesys, finansai, tai aptvarkytas fasadas, aplinka aptvarkyta. Turbūt neminėsiu, tai praeitais metais ir daugelių stadionas sporto sutvarkytas ir po truputėlį einame ir tvarkome vidų. Šiemet, pamatote, imtynių salė yra pabaigta tvarkyti su moderniu vėdinimu, apšvietimu, gerais tatamiais, sanmazgais, svarbiausia, rūbinėmis. Kad pabaigti šitą kompleksą pilnumoje, tai planuojame ir manome, kad patvirtinsime biudžete lėšas, tai krepšinio salę reikėtų kapitaliai sutvarkyti. Grūžiuose vyko intensyvūs darbai, vykdant investicinį projektą Grūžių miestelių bendruomeninės ir viešosios infrastruktūros kompleksiškas atnaujinimas. Projekto tikslas – prisidėti prie gyvenamosios aplinkos kokybės, netolygumų mažinimo Grūžių miestelėje, skatinant socialinę bei ekonominę plėtrą. Dariaus ir Girėno gatvėje buvo vykdomi vandentvarkos darbai, pešiųjų takų rekonstravimas, atkarpoje nuo Grūžių gimnazijos iki Švenčiausios Trejybės bažnyčios, apšvietimo, lietaus tinklų įrengimas. Sutvarkyta už gimnazijos esanti teritorija, Šiaulių ir Draugystės gatvių sankirtoje, įrengta sporto aikštelė su kieta danga, pastatyti sporto treniruokliai, segmentinė tvora, nutiesti pešiųjų takai, įrengtas apšvietimas, automobilių stovėjimo aikštelė, pritaikyti mažosios architektūros elementai, suoliukai, šiukšliadėžės. Pakalbinti daktaro Jono Šliūpo gatvės gyventojai džiaugiasi asfaltuojama gatve, nors vykstant asfaltavimo darbams susidarė kai kurių nepatogumų. Nu, dabar žinau, bus labai gerai, kad labai ilgai dirba, bet ką padarys, nu. Taip išeina. Nu, greit nepasidaro. Nu, taip, nu. Man atrodo, kad ta gatvė bus labai gerai. Svarbiausia, kad laikytų tas asfaltas, neištrupėtų. Dabar matot, labai matuoja, žiūri, kad būtų 4 centimetrai visų. O, čia tai teisingai, turi dabar tiek laikais, taip turi būti senai, ne taip, kad ten vienam tiek, kitam tiek tenai pripylė. Aikštė jūsų kokia graži yra? Nu, aš su šuniuku praeinu pro tą aikštę, pasivaištą ant suolą pasėdžiu, malonu kažkaip. Projekto vertė per 765 tūkstančius eurų. Projekto finansavimo šaltiniai – Europos regioninės plėtros fondo lėšos, Lietuvos valstybės biudžeto lėšos ir Šiaulių rajono savivaldybės biudžeto lėšos. Kuršėnuose intensyviai tvarkyta viena judriausių miesto arterijų – Daugėlių gatvė.
Baigti rekonstruoti pėsčiųjų dviračių takai, įrengtas modernus apšvietimas, dalyje gatvės paklotas naujas asfaltas. Bendras rekonstruotų pėsčiųjų dviračių takų ilgis – 1827 metrai. Šiuo rekonstrukcijos etapu, dešinėje Daugėlių gatvės pusėje rekonstruojant pėsčiųjų taką, asfaltas paklotas iki Politechnikos mokyklos, o kairėje iki Kurtuvėnų gatvės. Lėšos pėsčiųjų ir dviračių takų rekonstrukcijai buvo gautos iš Lietuvos Respublikos susisiekimo ministerijos. Darbus vykdė uždaroji akcinė bendrovė Limega. Po žiemos atėjus pavasariui Šiaulių rajono seniūnijose prasidėjo kelių tvarkymo darbai. Pasitelkę rangovus darbus pradėjo vykdyti visos seniūnijos. Tik oro sąlygos pradėjo daryti tinkamus ir jau prieš dvi dienas pradėjome Kužių seniūnijoje kelių greideriavimo, skaldavimo darbus. Jau antra diena pas mums darbai vyksta. Vieną kitą kelią jau sutvarkėme, šiandien toliau greideriuojame, laukiame medžiagų. Tai džiaugiamės, kad galime tai daryti, nes jau iš požemos buvo prastų kelio ruožų. Darbai vyksta Gilaičių, Smilgių kaimuose, Sauginių, Briešlaukio, Biručių ir kitose vietovėse. Bubių seniūnijoje kelių tvarkymo darbus vykdo kitas rangovas uždaroji akcinė bendrovė Grįsteta. Šiuo rangovu labai patenkintas Bubių seniūnijos seniūnas Vytautas Labys. Oro sąlygos nebuvo geros greideruoti, nors po žiemos keliai nėra labai duobėti, tik yra atskiri keliai, kurie yra labai daug duobėti. Ir va tai leido mums tokias sąlygas sudarė, kad mes galim šiandien tvarkyti iš esmės kelius, tai yra skalduojant su sustiprintu smėlio su pagrindu, reiškia drenažinį sluoksnį rengiant. Šiaulių kaimiškosios seniūnijos seniūno pavaduotojas Ričardas Šimberevičius pažymėjo, jog seniūnija turi per 100 km žvyruotų kelių, tad darbai keliuose vykdomi atsižvelgiant į gyventojų tankumą. Šiaulių kaimiškoji seniūnija šiais metais iš Šiaulių rajono savivaldybės biudžeto kelių priežiūrai yra gavusi per 26 tūkstančius eurų, o kelių direkcijos lėšos sudaro 80 tūkstančių eurų. Principas toks, pradžioj tvarkome tuos kelius, su kuriais važiuoti reikia ir kur gyvena daugiausiai gyventojų. Tai didžiausios gyvenvietės Šiaulių kaimiškoji seniūnija yra Aukštelkė, Raizgiai, didžiausia gyventojų koncentracija taipogi tas visas kraštas, Voveriškiai, tie patys Bridai, Sutkūnai, išties tie tokie didesni kaimai, iš kurių žmonės vyksta į darbus ir dažniausiai į miestą. Jiems norisi į miestą atvykti sutvarkytais keliais. Šakino seniūnijos seniūno Mindaugo Gedvilo rūpestis, kad po žiemos būtų greičiau atliekami seniūnijos žvyruotų kelių greideravimo darbai. Darbai vyksta Mykolaičiuose, Mimaičiuose, Mandeikiuose, Žarėnuose, Palėsiuose ir kitur. Bendras seniūnijos kelių ir gatvių ilgis – 106 km. Šiaulių rajono gyvenvietėse sėkmingai gyvendinamas gatvių apšvietimo modernizavimo projektas, kuriam dar 2020 m. rugsėjį pritarė Šiaulių rajono savivaldybės taryba. Šiuo projektu, kurio pagidavo ir laukė rajono gyventojai, siekiama sumažinti energijos suvartojimą dalyje Šiaulių rajono gatvių apšvietimo infrastruktūros bei užtikrinti gatvių apšvietimo paslaugos tiekimą pagal teisės aktuose nustatytus reikalavimus. Šį projektą vykdo Šiaulių rajono savivaldybės įmonė uždaroja akcinė bendrovė Kuršėnų komunalinis ūkis. Pagal šį projektą 2020 metais gatvių apšvietimo plėtra vykdyta Šiaulių kaimiškosios seniūnijos Vykšnėnų kaime, Kairiuose, Ginkūnuose, Kuršėnuose, Kučiuose, Bubių seniūnijos Pikeliškės kaime, Gruždžių seniūnijos Dargaičių kaime. Turistų gausiai lankomame Dargaičių kaime, kur yra įsikūręs vienas didžiausių Baltijos šalyse privačių zoologijos sodų, įrengti 28 gatvės šviestuvai, pagaminti Čekijoje. Šis projektas svarbus tuo, kad jį įgyvendinus bus sudarytos sąlygos efektyviau naudoti elektros energiją. Bus pasiektas daugiau nei 62% metinis galutinės energijos kiekio sutaupimas. Šiaulių rajone daugiabučių namų modernizavimo programa jau pasinaudojo kelios dešimtis daugiabučių namų savininkų. Uždarosios akcinės bendrovės Kuršėnų komunalinis ūkis duomenimis šiemet renovuoti pastatai Kuršėnuose – Ivinskio gatvė 7, Kudirkos 34, Stoties 16,
Dambrausko gatvė 12, Basanavičiaus gatvė 1 ir 8, taip pat Šilėnuose Ateities gatvėje. Vyksta darbai ir kitose namuose, tačiau darbai truputį sustoja. Vyksta statybos darbai nesustojamai, aišku, su trukdžiais šiuo metu, nes na, visi puikiai žino, kaip šiek tiek stringa medžiagų gavimai, tiekimai, stringa visi automatiškai ir darbai. Tai su trukdžiais, bet statybos darbai vyksta. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras džiaugiasi, kad rajone daugėja renovuotų daugiabučių pastatų, o pati savivaldybė tarybos sprendimu yra nutarusi sutvarkyti daugiabučių kiemo aikšteles, įrengiant vaikų žaidimo zonas, sporto aikšteles, mažąją architektūrą. Kuršėnų žemės ūkio bendrovės vadovas Vladas Kriaučiūnas sutiko didelį būrį svečių. Aplinkos ministras Simoną Gentvilą, Seimo kaimo reikalų komiteto pirmininką Viktorą Pranckietį, Seimo narę Rimą Baškienę, Šiaulių rajono savivaldybės merą Antaną Bezarą, Lietuvos žemės ūkio bendrovės asociacijos generalinį direktorių Joną Sviderskį, žemės ūkio ir verslo atstovus. Susitikimo tikslas su Šiaulių regiono ūkininkais aptarti, kaip tvarkyti mėšlą ir kitas trašas, užtikrinti vandenviečių apsaugą. Pasak aplinkos ministro Simono Gentvilo, tokiais specifiniais klausimais, kaip mėšlo tvarkymas, neužtenka pasirašyti potvarkius. Būtina pačiam patirti, kaip veikia gamtiniai procesai gyvulininkystės srityje ir kodėl traukiasi gyvulius auginantis šalies ūkiai. Susitikimo dalyviams Kuršėnų žemės ūkio bendrovės vadovas Vladas Kriaučiūnas aprodė karvių fermas, papasakojo, kaip tvarkomasi su mėšlu vandens panaudojimu. Uždarosios akcinės bendrovės Ginkūnų agrofirma vadovas Arūnas Grubliauskis kalbėjo, jog problemų gyvulininkystėje yra daug. Tos problemos, ypatingai gyvulininkystėje, jos yra ir šiandien jos yra sunkiai sprendžiamos ministerijos lygmenyje. Nueinant į valdžią, du ministrai pasirašė mėšlo tvarkymo naują redakciją įstatymo pasirašė ir ten tikrai nederinta nei su žemdirbiška visuomenė, įkelta didelių reikalavimų, tie, kurie visiškai nelogiški yra, ūkininkam nesuprantami. Deja, šiandien jau praėjo 2 metai naujos valdžios ir kol kas tai nėra niekas pakeista. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras pažymėjo, jog mėšlo tvarkymo problema yra aktuali. Susitikime dalyvavę žemdirbiai tikisi pasikeitimų teisinėme reguliavime. Klausimas aktualus ir praėjusio susitikimo metu su ministru matosi, kad domisi ir galvoja, kaip priimti sprendimus pakeisti situaciją. Ir dabar kalbantis su ūkininkais, su bendrovių vadovais, po šio vizito tikisi pasikeitimų šiame įstatyme. Aplinkos ministerijos pozicija vienareikšmė. Teisinis reguliavimas turi būti aiškus ir tikslus, kad įgyvendintume nitratų direktyvos nuostatas, sakė ministras Simonas Gentvilas. Ja, tai mums reikia šalies mastu palengvinti mėšlo naudojimą ir tikrai pereiti ant mėšlo nuo mineralinių azotinių trašų, nes tai yra pagrindinis gamtos priešas, iškastinės trašos, o galvijų ūkiai ir taip jau mažėja, taip kad mėšlo tikrai mes jo naudojimą tikrai turim palengvinti. Rugsėjo 1-osios mokslo ir žinių dienos skambutis šiais metais moksleivius į mokyklą sukvietė ne virtualiai. Po ilgo laiko mokymosi nuotolinio ugdymo būdu moksleiviai sugrįžta į klases mokytis kontaktiniu būdu. Kairių mokykloje rugsėjo 1-osios šventė prasidėjo Lietuvos trispalvės pakelimu, sugėdojus Lietuvos valstybės himną, į gausų būrį mokinių, mokytojų ir tevelių kreipėsi Šiaulių rajono Kairių jungtinės mokyklos direktorė Lina Niparavičienė. Direktoriai naujos pareigos suteikė galimybę vadovauti net 3 mokyklos padaliniams – Kairių, Šilėnų ir Pakapės. Šiaulių rajono savivaldybės taryba inicijavo mokyklų reorganizaciją, ko pasekoje, ir mes šiai dieną sveikinamės Kairių jungtinėje mokykloje ir joje veikiančioje Šilėnų, Pakapės ir Kairių skyriuose. Mes labai džiaugiamės, kad visi mūsų mokyklos mokiniai, kurie mokinosi prieš tai, liko mokintis mūsų mokyklose visose 3 skyriuose. Iš šiai dienai mes turime šiek tiek daugiau nei 200 mokinių. Kairių jungtinė mokykla vadovauja viena administracija, o mokytojai visi turi pasiskirstę krūvius ir turi galimybę važinėti ir pilną krūvį susidaryti visose 3 mokyklos skyriuose.
Už praeitais metais, apjungus tris mokyklas, buvo įkurta Dubysos Aukštupio mokykla su Aukštelkės, Bubių ir Kurtuvėnų padaliniais. Šis sprendimas pasiteisino. Dubysos Aukštupio mokykla dabar yra pavyzdinė mokykla Lietuvoje. Viena iš pirmųjų, tikimės, kad ir šis projektas pasiteisins. Čia viskas daroma dėl vaikų. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras ir Šiaulių rajono Kuršėnų meno mokyklos direktorius Ramūnas Narskis apžiūrėjo baigiamą nutiesti stadiono gatvės pešiųjų taką, kurio Šiaulių rajono Kuršėnų meno mokykla saugiai ir patogiai galės pasiekti mokyklos mokiniai ir pedagogai. O didžiausias džiaugsmas, ko gera, mūsų mokyklai yra tai, kad paskutiniu metu Kuršėnų meno mokyklos bendruomenė su tėveliais kreipėsi į Šiaulių rajono merą Antaną Bezarą, į Šiaulių rajono tarybos narius su prašymu įrengti stadiono gatvėje šaligatvį, kadangi moksleiviai einantis į mokyklą jaučiasi ir mokytojai ir tėvai jaučiasi nesaugiai, nes šaligatvio nėra, automobilių judėjimas yra didelis. Todėl kreipėmės su prašymu. Šiaulių rajono savivaldybės taryba ir meras teigiamai įvertino bendruomenės prašymą. Šis takas buvo labai reikalingas, nes mokiniams į meno mokyklą tekdavo eiti važiuojamąją gatvės dalimi. Lėšos šiam takui rengti buvo paskirtos Šiaulių rajono savivaldybės tarybos sprendimu. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras pasidžiaugė, kad dabar mokyklą pasiekti bus žymiai saugiau. Šaligatvis reikalingos buvo, tai lanko mūsų patys gabiausi vaikai, mūsų pasididžiavimas, gatvė judri ir nebuvo šaligatvio. Dabar vaikų ir tėvelių ir mokytojų patogumui darbai artėja prie pabaigos. Šaligatvio įrengimo darbus atliko uždaroji akcinė bendrovė Kaslita. Keturis kilometrus nuo Kuršėnų nutolusi Drąsučių mokykla, turėdama 114 mokinių ir įsikūrusi gražioje gamtinėje erdvėje, jau daug metų sėkmingai vykdo ugdymo programą. Prieš keturis metus mokykloje pradėjusi dirbti direktorė Auksė Racilavičienė rado dar 2011 metais pradėta vykdyti mokyklos renovaciją. Buvo pastatytas priestatas, kuriame įkurta graži valgykla, higienos patalpos ir pastatyta nauja katilinė. Tačiau nebuvo padaryti mokyklos vidaus remonto darbai. Per tuos ketverius direktorius Auksės Rasilavičinės vadovavimo metus mokykla labai pasikeitė. Ypač daug padaryta praeitais pandemijos metais. Didelis ačiū savivaldybei, kad praeiti metai, mes galim sakyti, 2020 metai mums buvo derlingi. Ir jeigu mes pradėjom remontus, kadangi jau mūsų kai kurios patalpos yra avarinės, nes pirmasis pastatas sakytas 1939-ais, pagrindinės mokyklos pastatas, kur dauguma mokinių mokosi, tai yra statytas 70-ais metais, tai reikalauja daug remonto ir mes pradėję savom jėgom sulaukėm valdžios palaikymo ir savivaldybės. Meras tiek administracijos direktorius pamatė mūsų pastangas, pasitiko tai ir skyrė 30 tūkstančių viso pirmo aukšto remontui. Mokyklai dar buvo skirta 10 tūkstančių eurų klasių remontui ir virš 10 tūkstančių eurų tvoros įrengimui. Šią vasarą ir rudenį tai mūsų pirmam aukšte buvo padarytas labai didelis kapitalinis remontas ir naujai išdažyta. Viskas atnaujinta ir visose pradinėse klasėse naujai supirkti nauji baldai. Tai kai sugrįžome kovo viduryje, vaikai be galo džiaugiasi, nes net pažįstamai pasikeitusi klasė, labai spalvinga. Tai labai džiaugiamės tokiais pasikeitimais. Rugsėjo 14-ąją iškilmingai atidarytas naujasis, saugus ir patogus pėsčiųjų takas, atnaujintas kelias, vedantis nuo Šiaulių Rygos kelio į vieną svarbiausių ir lankomiausių Lietuvos sakralinių objektų Kryžių kalną.
Naująjį pešiųjų taką pašventino jo ekscelencija Šiaulių vyskupas Eugenijus Bartulis, dėkodamas, kad nuo šiol tikintieji, piligrimai, turistai galės saugiai pasiekti vieną svarbiausių regiono ir visos šalies šventovių Kryžių kalną. Šiaulių rajono savivaldybės merui Antanui Bezarui ne kartą teko vykti į Lietuvos automobilių kelių direkciją, kreiptis į Seimą, vyriausybę ir įrodinėti, kad šis pešiųjų takas yra labai reikalingas. Voveriškių gyventojai gali džiaugtis pagerėjusių geriamuoju vandeniu. Pastatyti ir pradėjo veikti vandens nugeležinimo įrenginiai. Įrenginių statybos projektą administruoja uždaroji akcinė bendrovė Kurčienų vandenis. Bendrovės vadovas Armantas Krivickas pažymėjo tokių objektų svarbą, nes kiekvienoje gyvenvietėje vanduo yra specifiškas, jis nėra vienodas. Šiai dienai Voveriškių nugeležinimo įrenginiai valo geležį ir amonį. Šioj vandenvietėj buvo ganėtinai didelis amonio kiekis, todėl nugeležinimo įrenginiai buvo statomi dviejų pakopų, kad išvalytų amonį ir geležį savaime ir atiduotų iš nugeležinimo įrenginių hienos normą atitinkantį geriamą į vandenį. Vandens nugeležinimo įrenginių pajėgumas yra 5 kubiniai metrai per valandą vandens ir tai pilnai pakanka vandeniui aprūpinti Voveriškių gyvenvietę. Prie šio projekto finansavimo prisidėjo ES fondai, Šiaulių rajono savivaldybė, Šiaulių rajono vietos veiklos grupė. Šiaulių rajono savivaldybės meras Antanas Bezaras patikino, kad dėmesys vandentvarkos projektams išliks. Iš viso Šiaulių rajone pastatytas 31 vandens nugeležinimo įrenginys. Dar vienas toks įrenginys pastatytas Gilvyčiuose ir tuoj pradės veikti. Taip pat yra skirtas rajono savivaldybės finansavimas, pakapės ir Kurtuvėnų vandens nugeležinimo įrenginių statybai. Kuršėnų miesto Daugėlių mikrorajone esančioje Pramonės gatvėje vyksta intensyvūs rekonstrukcijos darbai. Tiesiamas naujas lietaus kolektorius, gatvė bus asfaltuojama, bus įrengiami nauji šaligatviai ir modernus apšvietimas. Pramonės gatvės rekonstrukcija buvo labai reikalinga ne tik dėl naujos asfalto dangos, bet ir dėl šaligatvio, kuriuo gyventojai galės saugiau eiti į darbus įmonėse, taip pat pasivaikščioti į vieną labiausiai lankomų Kuršėnuose gamtos kampelių. Remontas buvo labai reikalingas pėsčiųjų takas, kadangi dviratininkam, pėstiesiem į darbą esančiose įmonėse Daugėliuose, taip pat į pušyną. Pramonės gatvė Kuršėnuose yra išskirtinė tuo, jog į vieną pusę nuo Daugėlių gatvės yra nemažai verslo įmonių, o kita gatvės dalis eina palei gyvenamąjį rajoną ir veda į kuršėniškių bei svečių pamėgtą poilsio ir gamtos zoną Daugėlių pušyną. Lėšos šiai rekonstrukcijai yra skirtos iš Lietuvos automobilių kelių direkcijos. Iš savivaldybės biudžeto dalis lėšų skirta prisidėti prie modernaus apšvietimo įrengimo. Gyventojai ilgai laukė šios gatvės rekonstrukcijos, nes senoji asfalto danga buvo visiškai nusidėvėjusi. Šiaulių rajono savivaldybės administracija atstovaujama administracijos direktoriaus Gipoldo Karklelio ir asociacija Namiškiai sudarė sutartį, pagal kurią Šiaulių rajono gyventojams, kurie dėl negalios ar senatvės turi judėjimo problemų ir dėl to negali naudotis visuomeniniu ar individualiu transportu, dėl nuvežimo ir parvežimo Respublikos teritorijoje bus teikiamos pavežėjimo socialinio taksi paslaugos. Socialinio taksi paslaugas sudaro asmenų, kurie dėl negalios ar senatvės turi judėjimo problemų ir juos lydinčių šeimos narių vežimas, pateikiant vežėjui neįgaliojo, specialiųjų poreikių ar pensininko pažymėjimo. Vežėjas veža automobiliais pagal individualius asmenų poreikius, įskaitant savaitgalius bei nakties laiką. Teikiamos papildomos paslaugos, nukelimo užkelimo paslauga, kai pastatas yra nepritaikytas, palydos, pagalbos išeinant iš namų, įsodinimo ir kitos paslaugos. Noriu paminėti, kad socialiniams reikalams tikrai savivaldybė skiria labai didelį dėmesį. Visose projektuose, mūsų įstaigų vykdomose projektuose šitam reikalui yra skiriamas didelis dėmesys. Tai džiaugiamės, kad padarėm dar vieną žingsnį pirmin ir tikimės, kad šitas projektas bus gyvybingas, žmonės jo naudosis. Tai yra puikia galimybė keliauti, puikia galimybė keliauti saugiai ir patikimai. No. Tai tikrai labai patogu. Socialinio taksi vadovė Solveiga Ratkevičiūtė pažymėjo, jog dalį kelionės kainos dengia Šiaulių rajono savivaldybė, o kitą dalį kainos apmoka pats keliautojas.
Šioje laidoje trumpai apžvelgėme 2021 metais Šiaulių rajone vykdytus investicinius projektus, savivaldybės indėlį į viso rajono žmonių gerbūvį.